ekspertai pataria. Laida ekspertai pataria pristato Vilniaus Gedimino technikos universitetas. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Pasaulio išgyvenant pandemiją, visi Lietuvos studentai priversti išbandyti studijas nuotoliniu būdu. Tokia forma jos yra vykdomas ir anksčiau. Ekspertai sako, kad nuotolinis mokymas turi ir nemažai privalumų, todėl yra manančių, kad universitetai netrukus visiškai persikels į virtualią erdvę. Pirmus žingsnius šiuo klausimu žengė Vilniaus Gedimino technikos universitetas, pasiūlęs intensyvesės magistratūros studijas nuotoliniu būdu. Taigi, apie tai ir kalbame šiandien su VGTU studijų prorektoriumi Romualdu Kliuku. Sveiki. Labą dieną. Ir telefonu mes bandome susisiekti su to paties universiteto aplinkos inžinerijos fakulteto aplinkos apsaugos ir vandens inžinerijos katedros vedėju Romualdu Grubliausku. Sveiki. Labą dieną. Taigi, abudu pašnekovai yra su mumis. Taigi, pradėkime. Šita pandemija ir karantinas parodė, kad nemažai veiklų galima perkelti į virtualią erdvę, taip pat ir studijas. Kaip šiuo metu studentams sekasi mokytis? Studentams sekasi labai gerai. Aišku, reikia paklausti, kaip dėstytojams sekasi. Dėstytojai jau 70% dėstytojų vykdė studijas nuotoliniu būdu, turėjo tokios patirties, taip kad neturėjom didelių iššūkių, gal didesni iššūkiai buvo techniniai. Licenzijos, trukmė, egzaminavimas ir taip toliau. Pone Raimundai, ką jūs galėtumėt pasakyti, ar kyla daugiau iššūkių organizuojant nuotolinės studijas, ar daugiau privalumų matote? Na, turbūt pradžioje atrodė kaip toksai iššūkis, tačiau turėjom poro savaičių pasirengimo periodą ir panašu, kad įvažiavom į studijas gan sėkmingai, tiek dėstytojų kolektyvas, sakykim, tikrai galbūt pradžioje ir buvo kažkiek tais jaudulio, kad kažkas gali nesisekti, tačiau po truputėlį visiems sekasi, o studentai, žinokit, tikrai labai patenkinti, geros nuomonės, lankomumo, sakyčiau, šitą vietą irgi padidėjo ženkliai, taip kad bent tik privalumai kol kas. Pone Romaldai, žinau, kad jūs pasiūlėte intensyvesės magistratūros studijas nuotoliniu būdu. Į kokius studentus jūs orientuojatės, na kam šitos studijos gali būti įdomios ir aktualios? Studijų tokią formą mums pasiūlė iš tikrųjų tai savivaldybių merai. Kadangi regionuose trūksta kvalifikuotų specialistų, kitas dalykas, specialistai, kurie yra vyresni 50-60 metų, jie nori žinoti naujausias ūkio, verslo, komunikacijos tendencijas. O iki šiol nebuvo tokių studijų. Ir todėl norint, tikslas yra mažinti atskirti regionuose, kad kvalifikuoti specialistai nebėgtų į didesnius miestus, kad žmonės galėtų kelti savo kvalifikaciją, tobulėti, neatsitraukdami nuo šeimos, nuo darbo. Juk iš kitos pusės ir darbdaviai nenori, jie nori, kad jų darbuotojai tobulėtų, bet jie nenori išleisti jų keliom dienom per savaitę į kitą miestą, tada gamyba nutrūksta, darbo rezultatai įmonės iš karto blogėja. Tai šitas tikslas, aš manau, turi pasiteisinti. Kitas dalykas, kad mes dar siūlome tas studijas, jos yra nuolatinės formos, pusantrų ar dviejų metų, ir jos, aišku, turės vykti tam tikrą laiką ir kontaktuojant su dėstytoju. Pone Raimundai, gal galite papasakoti plačiau, kaip vyks tokios studijos, na, koks bus turinys, galų gale kokios technologijos bus pasitelktos? Na, numatyta jau, žinokit, kad studijos vyksta tokio, nesakyčiau, galbūt ir vadinkim intensyvių grafikų, bet studijos mokymai vyks mišriuoju mokymų būdu, pasitelkiant įvairias technologijas, kaip vaizdo konferencijos, vaizdo paskaitų įrašai, Moodle nuotolinė studijų platforma, tokia mes naudojam universitete ir didžioji dalis universitetų tai naudoja turbūt. Jo, ten jau įvairios savarankiškos darbo užduotys, kontrolės klausimai ir taip toliau. Man atrodo, kad šie būdai ir šie metodai, sakykim, pritaikyti ir studentai galės kasdieną, na, ne kasdieną, o ten yra laikas numatytas, jiems toks grafikas sudarytas, priklausomai nuo studijų programos. Yra su ta forma patvirtinta ir vat, kai kurios savaitės, kaip ir prorektorius minėjo, kad rugsėjo pradžioje mes turime tokias įvadinės paskaitas, antradieniais bent jau aš iš savo pusės išneko aplinkos inžinieriją, kad mes turim vaizdo konferencijas, paskaitas antradieniais vakarai nuo 18 valandos, tai būtent tai yra pritaikyta tokiam darbui, dirbantiems žmonėms, pritaikyta prie jų standartinių darbo valandų.
Na gerai, kaip vyks paskaitos, seminarai daugiau mažiau įsivaizduoju, o kaip vyks atsiskaitimai, ar irgi nuotoliniu būdu, galų gale, ar studentai sąžiningai tada na, atsiskaitys tokiu būdu? Aš manau, kad taip, žinok, kad jau šitoje vietoje mes turim praktiką ir patirtį, gerąją patirtį, kaip visą tai galėtumėm padaryti. Tai, žinok, Na pavyzdžiui, turim egzaminą, turim atsiskaitimą, kurio metu studentai yra pateikiami elektroninėje formoje, klausimynas, klausimai, ir mes prašome, kad studentas, sakykime, prisijungtų per tokią Zoom tą programą, kurią aš galėčiau taip pat kaip dėstytojas stebėti, ką studentas savo ekrane mato, daro ir kaip sprendžia savo užduotis. Ar nesinaudoja kažkokią internetinio tinklalapio ar dar kitokią ten papildomą medžiagą. Tai, sakykime, tokiems dalykams užbėgti už akių tikrai įmanoma. Pone Romualdai, kokia studijų programas bus galima studijuoti pasiūlytą jūsų formą nauja? Pasiūlėme 3 inžinierinio tipo programas, tai aplinkos inžinierija, mechanikos inžinierija ir statybos ekonomika ir verslas, statybos technologijos. Ir 3 socialinių mokslų programas, kurios yra ganėtinai populiarios ir kai Vilniuje studijuoja studentai. Tiesa, pas mus studijuoja visi magistrai nuo 16:20 iki 10 valandos vakaro. 4 dienas per savaitę, taip kad VGTU sudaro visas sąlygas dirbantiesiems, bet tik tai Vilniaus mieste. O dabar einam į regionus. Ir aišku, 3 tos socialinių mokslų programos, kūrybos visuomenės komunikacija, kuri dabar labai reikalinga pristatyti savo įmonę, bendrauti su žiniasklaida, savo produktus parduoti ir taip toliau. Verslo vadybos studijų programos specializacija organizacijų vadyba ir nekilnojimo turto valdymas. Kaip jūs prognozuojat, na, kokios programos sulauks didžiausio dėmesio? Aš manau, kaip ir visur visada, socialinio mokslo programos, tuo labiau čia jos senos programos, jau mes nuolatinės studijas, tai yra tas bakalauro dieninės studijas, jas vykdome labai seniai, jos žinomos, jos yra konkursai stojant, o aplinkos inžinierija, mechanikos inžinierija, statybos technologija ir valdymas, manau, sulauks tam tikrų specializuotų tam. Visada populiarumas jų yra mažesnis, bet yra labai daug specialistų, kurie nori tobulėti, sužinoti šiuolaikinės ūkio tendencijas, šiuolaikinės verslo tendencijas šitoje srityje. Ir manot, kad tarp vyresnio amžiaus žmonių šitos studijos bus, na, patrauklės? Manau, pavyzdžiui, statybos technologija ir valdymas. Kas dabar vyksta statyboje? Jau nei vienas nebeįsivaizduojam inžinieriaus statybininko su guminiais batais ir brėžinių krūvą po pažastim. Viskas suskaitmeninta ir mes turim skaitmeninimo institutą, Building Information System vadinasi pagal, ir mes kaip tik vat, susipažindinimas su tais nauja projektų vedimo tvarka, skaitmeninimą, viskas nuotoliniu būdu dabar vyksta, tai jau te esam magistrų išleidę dieninėse studijose gal kokias 4 laidas. Vat pritaikyti šitas visas technologijas, supažindinti žmonės regionuose su skaitmeninimu, skaitmeniniam technologijom, naudojamomis dabar visam pasaulyje. Vat toks yra mūsų tikslas. Pone Raimondai, ar įmanoma inžinerinius mokslus studijuoti nuotoliniu būdu? Na, pavyzdžiui, aplinkos inžinerija, kokia specifika būtų studijuojant nuotoliniu būdu šitus mokslus? Na, tikrai, pastarųjų poros mėnesių pavyzdys, manyčiau, kad rodo, kad studijuoti tokius mokslus tikrai, nuotoliniu būdu inžinerinius mokslus tikrai įmanoma. Kas yra inžinerija, tai būtent ta ir yra disciplina praktiškai pritaikant įvairių dalykų, tokias žinias įvairiuose technikos ir teise, tad ir mešioj vietoj ir paskaitas, ir pratybos, ir praktiniai užsiėmimai. Tuo labiau kompiuterinės programos, kaip sakė prorektorius apie skaitmeninimą, visą tai galima pilnavertiškai vesti nuotoliniu būdu. Aišku, didesnis tas dėmesys skiriamas projektavimui, teršalų sklaidos, prognozavimo programoms, aplamai tą modeliavimui, nes jie labai ženkliai padidina būtent inžinerinės veiklos efektyvumą. O laboratorijose darbas, kurį dabar, sakykime, paprastai mūsų dieniniai studentai vykdo ir turi, jis irgi nenukentės, vadinkim taip, kad nuotolinis tas mūsų mišrusis būdas, kaip ir buvo pradžioje paminėta šiek tiek, kad kai kurie užsiėmimai, kai kurios dalys bus galimybė universitete susitikti tuos laboratorinius darbus ir tą praktinį vienai par kitaip užsiėmimą atlikti. Ir, tačiau esam lankstus, manyčiau, išradingi, taip kad
šitai vietai pakeičiam viską ir tas tipo, įvairaus tipo užduotis pritaikom ir būtent nuotoliniu būdu. Gal papildyčiau truputį. Universitetas tai yra ne tik tai 40 profesorių, kuriuos reikia nugalėti, kaip sakant, gauti egzamino įskaitą. Bet universitetas yra bendravimas, draugų atradimas. Žmogus tobulėja diskusijoje su tos ryties euruditais, su savo bendramžiais, pristatydamas savo tyrimus ir taip toliau. Todėl ir pas mus tas mišrusis būdas, kaip minėjo profesorius, tai yra atvažiavimas, sakykime, vieną kartą į mėnesį į universitetą, galbūt atlikti praktiškai kokio laboratorinio darbo, praktinio, neskaičiuojamojo. Atvažiavimas į sesiją, pabendravimas su grupės draugais ir taip toliau. Tai ir yra gyvenimas. Pone Raimondai, ar jūs matot, na, kad reikia iš tikrųjų to aplinkos apsaugos inžinerijos magistro? Ar yra trūkumas, ar domisi žmonės tokią galimybę studijuoti? Na, turbūt ir daug kas turbūt pastaruoju metu girdim, kad po beveik įvykusių įvairiai plačiai nuskambėjusių tokių skandalų, kaip nevalytų nuotekų išleidimas į Kuršių marias ar Alytaus perdirbimo gaisrai, oro taršos problemos, kvapai Uostamiestyje, taip kad tie reikalavimai griežtinami ir įvairus tas dėmesys tikrai yra iš visų pusių. Žiniasklaida vienas iš tų aspektų, kuris veja ir verslą, kuris turi būtent tą tokį spaudimą, patiria iš visuomenės, tai reikia tos aplinkos sauginių specialistų ir jų trūkumas yra. Galėtume, jie užbėgti tikrai įvykiam už akių, o šiaip žiūrint, matosi, kad aplinkos ministerijos pozicija buvo paminėta, kad yra 70 laisvų etatų, tokių neužpildytų darbo vietų, tad poreikis matosi yra ir tų specialistų, mes, sakykime, tų parengtų tikrai daug išleidžiam į tą sritį. Nu, bendrai kalbant apie aplinkosaugą, galėčiau turbūt pasakyti, kad tai yra jaunimo specialybė. Ir šios dienos, žiūrint prognozes, matosi, kad aplinkosauga, ekologija, tai būtent labai paplitusi tarp jaunosios kartos atstovų. Ir sakyčiau, kad tikrai tas poreikis yra, matosi ir tikiuosi, kad ir bus. Pone Romaldai, norėt papildyti? Norėjau papildyti, pavyzdžiui, mechanikos specialistų. Alytaus rajone trūksta 12. Ir darbdaviai finansuotų jų mokymasi. Vien tam, kad jie mokytųsi, nu, išalytųsi, nepertraukdami savo darbo. Ir universitetas su tais, kurie sudarys sutartį gegužės mėnesį, kurie įstos gegužės mėnesį, universitetas mažina kainą 50%. Tai gerai, tai kiek kainuoja tokios studijos, tokios nuotolinės intensyvios studijos? Ar tai yra brangus malonumas? Inžinierinės studijos kainuoja 1000 eurų, jau sumažinus, taip, 1000 eurų į semestrą. Darbdaviai ar savivaldybės irgi, pavyzdžiui, Alytaus savivaldybė, nutarė padengti dar po 25%. Tai nieko nekainuoja. Kitas dalykas, kad po antro ar trečiajam semestre, daugiausia po antro semestro, tokie mokantys turi galimybę pereiti į valstybės finansuojamą vietą. Socialiniuose moksluose studijos dar pigesnės. Socialiniuose moksluose, kaip nekilnojamo turto valdymas, kūrybos visuomenės komunikacija ar verslo vadyba, organizacijų vadyba, kainuoja 700 eurų į semestrą. Iš tikrųjų, daug kalba ir universitetai, ir verslo įmonės, ir savivaldybės apie tą didžiulį regioninį atskirtį, ar ne? Ar šita vat, jūsų pasiūlyta programa, jinai bent kažkiek pamažintų tą problemą? Aš manau, kad tikrai pamažintų, nes jauni žmonės dabar įvaldė kompiuterinės technologijas, jie gali dirbti iš bet kurios darbo vietos. O šita mūsų situacija Lietuvos kovi tą ir parodė. Bet jaunam žmogui reikia tobulėti. Jam reikia auginti vaikus, kurti šeimą ir taip toliau gyvenimą tvarkytis. Iš kitos pusės, jis dar nori stoti į magistrantūrą, tobulėti, įgauti naujų kompetencijų. Todėl, va, kaip tik šitos programos tam ir skirtos. Žmogus gali gyventi 200 km nuo Vilniaus ir pilnavertiškai studijuoti, nu, savaitgaliais kai kada, atvykdamas į teatrą ir kartu į studijas. Na gerai, o tie, kurie, pavyzdžiui, gyvena užsienyje, gali pasinaudoti šito pasiūlymo jūsų? Taip, tai mes jau išleidom 3 ar 4 laidas statybos specialistų ir mechanikos specialistų.
grinai nuotolinės studijos ištestinės, kurios trunkdavo 2,5 metų ir tada studijavo daug emigrantų, nepasakyčiau labai daug, 10, 20, 30 emigrantų, kurie studijuodavo iš užsienio. Bet vis tiek jie turėdavo atvykti egzaminų sesijai pas mus. Išskirtiniais atvejais buvo leidžiama tam tikroje institucijoje, pavyzdžiui, universitete Stokholmo užsiregistruoji ir iš tos vietos gali laikyti egzaminą Vilniuje. Na gerai, tie, kas, pavyzdžiui, susidomi tokia galimybė studijuoti nuotoliniu būdu, na ką jie turi daryti? Turi išlaikyti kažkokius egzaminus, turi pateikti dokumentus, kokia yra praktika? Jokių egzaminų šiais laikais nebūna, reikia pateikti diplomo priedą ir parašyti prašymą mūsų VGTU studentų priėmimo informavimo centrui. Yra adresas mūsų puslapyje ir visą informaciją gausite per dieną, jeigu kas nors neaišku. Pone Raimundai, ar žinote, ar na, kiti universitetai kažką panašaus siūlo, ar tai ką siūlot jūs yra išskirtinis dalykas? Tikrai, žinokit, negirdėjau iš kitų universitetų, galbūt čia ir prorektorius galėtų daugiau pakomentuoti, aš tikrai negirdėjau. Ne, nėra kitur, tokių studijų nėra. Na gerai, bet yra tokių nuomonių, kad netrukus universitetai apskritai persikels į virtualią erdvę. Kaip mano, tai yra realu, gal iš tikrųjų na, nebereikės tų didžiulių pastatų auditorijų universitetams, nes viskas bus virtualioje erdvėje. Na, kaip parodė pandemija, mes iš tikrųjų labai daug ką galim perkelti į tą erdvę. Net ir pramogas. Nežinau, bet aš jau minėjau truputį šitoje laidoje. Universitetas tai yra kartu ir bendravimas, diskusijos su euruditais, savęs tobulėjimas tiesiogiai bendraujant. Net ir dabar mūsų studentai iš leistuvės diplomų įteikimą nori organizuoti būtų taip kaip seniau, o ne nuotoliniu būdu. Tai rodo, kiek džiaugsmo žmogui ir kiek jau tobulėjimui teikia bendravimas su bendramžiais ir su profesoriais dėstytais. Galbūt dar užtvirtinimui palyginkime, kuo šios intensyvios studijos skirsis nuo nuotolinių studijų, na kokie esminiai bus skirtumai? Todėl, kad šita studija yra tos studijos trumpesnės. Trumpesnės jos, tai kiek jos dabar truks? Pusę metų. Pusę metų. Kitas dalykas, jos truks kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę tu turėsi daryti darbus tam tikrus, klausyti paskaitas, atsiskaityti. Ir aišku, šios studijos privers studentus nu, studijuoti, ne tik studentauti, bet pagrindinis dalykas, kad tu galėsi iš regiono, iš savo namų vietos, norimų laikų studijuoti. Pone Raimundai, ar nenukentės turinys taip studijuojant? Na, kaip sakot, lankomumas pagerėja ar ne, o kaip turinys? Ar tikrai na, įsisavinamos visos žinios ir gerai perduodamos jos tokiu būdu? Aš manyčiau, kad taip, turinys nenukenčia, žinokit, niekaip, nes aš dar netgi kaip vieną iš privalumų matyčiau, nes kaip ir mes bandom pasakyti, kad medžiaga yra pateikiama internetinėje, sakykime, toje mūsų platformoje, įrašomos vaizdo konferencijos, sakykime, dėstytojas parengė savo medžiagą, paskaitą, įkelia į programą ir būtent gali studentas bet kada, bet kuriuo jam patogiu metu, netgi bet kurioje patogioje vietoje, peržiūrėti jį. Svarbiausia, kad būtų jam reikalingas interneto ryšys. O matot, paskaitos metu kartais nesudalyvauji, kažkokie kiti įveikiai sutrukdo. Ir tikrai toj vietoj dėstytojas savo paskaitą išdėsto turinį pateikia, tačiau studentas gal ne visą laiką spėja ar gali įsisavinti. Tai šioje vietoje galės dar kartelį peržiūrėti medžiagą ir dar kartelį sustabdyti, paieškoti kažkokių minčių savo galvoje, kaip aš suprantu tą dalyką ar nesupratau, dar kartelį persukti tą informaciją. Todėl taip viskas, sakyčiau, tas privalumas ir yra, kad tokia vat, medžiagos pateikimas, internetinis portalas tam sukurtas visai labai šauniai čia veikia. Ir pabaigai, pone Romaldai, jūsų prognozės, na kiek bus besidominčių tokiom intensyviom nuotoliniam studijai? Vilniaus Gedimino technikos universitetas būtų labai laimingas, jei į kiekvieną šitų studijų programą įstotų po 20 studentų. Realu? Tai yra visai realu. Kągi, ačiū už pokalbį. Šiandien laidoje ekspertai patarėme, kalbėjome apie nuotolinę studiją, diskutavome, kiek realu, kad ilgainiui universitetai apskritai persikels į virtualią erdvę. O laidoje dalyvavo Vilniaus Gedimino technikos universiteto studijų prorektorius Romaldas Kliukas ir to paties universiteto aplinkos inžinerijos fakulteto aplinkos apsaugos ir vandens inžinerijos katedros vedėjas Raimundas Grubliauskas. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Laida ekspertai patarė pristato Vilniaus Gedimino technikos universitetas.
ekspertai pataria.